Vieno akis netyčia užkliuvo už kalendoriaus. Ir prisimeni, jau rytoj pirmasis egzaminas. Ką daryt? Visi puolia mokytis, nieko nesupranta. Ką daryt? Ir tada pasirodė jis, kuris pasirodo tik kartą per pusmetį. Sklando gandai, kad jis vadinamas Fuksmėnu. Mums tai nusipaišė ožio projekciją. Nu tai čia tu... Konvertuokit ją į Fischerio, aš suprasiu. Nu tai taip. Va, pašau. Bet čia kur, kas čia tas? Va, bromas. Koks bromas, kaip rašus, formas. Va, jis tai jok, gyvi padaugiau negu ožiai. Ai, supratau, supratai. Oras, jo, prakėtų. Po karštos nakties su Fuksmėnu visą naktį kaitino knygas. Studentai. Tame sąžinė nuėjo mėgauti. Iš ryto, pasitikėdami savimi, nukeliavo į egzaminą ir visi gavo patenkinamus pažymus. Keliasi pirmas, padaro savo mankštą, sportuoja vyras, matosi, štumens ir išlemens. Pamatęs, kad jau draugė miega, duosi pastis, ją kelia. Savo stipriom rankom ją pakėlęs nešai paskaitas pro duris. Tik staiga, eidamas gatveis pamato savo kitą užduotį. Jo studentė jam nebeįdomi, jas meta ir šalin. O čia duobkasys nuola močiutė. Jis atima ir išvaiko tą duobkasį. O močiutė jis padeda pereiti per gatvę. Pernešęs ją per gatvę, močiutė maloniai klykia ir jam dėkoja. Ir pareikęs močiutė išgirsta staiga skambutį. Ei, turiu žodis. Turiu. Gerai, tolete. Gerai. Sustaręs susitikimo vietą, jis susitinka su savo drauge tolete. Moterų tolete. Čia geras? Taip. Fuksė visada turi savo patikimų šunį. O dabar išėlės. Egzaminą, taip? Taip. Kiek už jį gausiu? 10, žinoma. Savo lazeriniu žvilgsniu peršviečia kupiūrą ir pamato, kad ji yra tikrai tikra. Koksgi mūsų didvyris, jeigu neatsisveikina su mergina, nepatikrėtų merginų tualeto, nepažiūrėtų ar tvarka tenai. Viską aptikrinęs, toliau žygiuoja universiteto link. Žengęs į universitetą, vienoje auditorijoje, raktų skylutė išgirsta ir pamato, kažką vykstant. Na, kaip egzaminus atlaikiau? Neišlaikiai, visas tavo rezultatas buvo kitaip spėjau. Jis atidaro duris, įbėga, pasižiūri dėstę, bet jam nieko nedaro ir paguodžia mūsų vargščio panerą. Pasirogi, gyvenime jis reikia elgtis laimingiau. Pradžiūrinės mūsų studentė, jisai eina namo atgal į grįžtą, bet staiga užpuola senasis draugas, kastuvininkas ir žudo jį. O moralas tave, kad turi daryti gerą, bet... Ne už viską bus atlyginta to pačiu. Ko tu čia atėjai? Magas, norit parodyti tokį triuką. Ką tu čia rūdys? Eik, išrūkavai, ką gal parodys? Ką išrūdys? O, dėl! Fuksmėnai! O ne! Pradžiai galabų! Ar tu seksi po mašė? Tu seksi po mašė? Tu seksi, jė! Ar tu seksi po mašė? Tu seksi po mašė? Seksi, jė! Mėnas iš žemdai! O, vakarienė! O, tiesi mesytė! Lankojytė! Ramam! Aumba, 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 aumba. Na, kim fakė? Ha, mes esam
piktieji šios žemės elementai, uranas ir gyvsidabris, jūsų niekingi gyvenimai čia ir pasibaigs. Šis pasaulis mūsų! O mes esam stiprieji halogenai ir mes jos nugalėsim. O ne, ne, ne! Šuo halogenas. Visi šokam, drauge. Visi, visi! Как сванятный? Дуакит лабе ир халата. Дуакит лабе ир халата. Дар трупути аппарату. Дар трупути аппарату. Пригаминсим иш нафтос. Пригаминсим иш нафтос. Виса кибера болтос. Виса кибера болтос. Ну ир паскутинис. Ванденилис ир дегонис. Ванденилис ир дегонис. Ира тарту мусу броли. Yra tartų mūsų brolis. Mendelėjevo lentelė. Mendelėjevo lentelė. Mums tarsi graži panelė. Mums tarsi graži panelė. Mokslas keistas, bet įdomus. Mokslas keistas, bet įdomus. Ir išpildo mūsų norus. Ir išpildo mūsų norus. Chemija jisai vardu. Chemija jisai vardu. Pats kečiausias iš visų. Pats kečiausias iš visų. Take me back to the start.